Grįžtame į studiją ir dabar metas pasakojimui. Šią savaitę Vilniuje visuomenį pristatyta Anos Frank muziejus Amsterdame parengta paroda Leiskite man būti savimi. Joje praeitis sujungiama su dabartimi. Pasakojant Anos Frank gyvenimo istoriją jaunimui, siekiama mokyklose mažinti patyčias. Netrukus paroda pradės kelionę po įvairias Lietuvos mokyklas. Mes negalime pakeisti to, kas nutiko. Galime tik mokytis iš praeities ir stengti suvokti, ką diskriminacija ir persekiojimas gali padaryti nekaltiems žmonėms. Tai Anos Frank tėvo Oto Franko žodžiai pasakyti 1970 metais viename interviu. Juos galima rasti ir specialiai Lietuvai Anos Frank muziejaus Amsterdame sukurtoje parodoje Leiskite man būti savimi. Ana Frank žydų mergaitė holokausto auka, kurios dienoraštis išleistas 25 milijonų tiražu. Slapsydamasi nuo nacių Amsterdame su šeima ir draugais, Ana dienoraštį rašė nuo 1942 iki 1944. Ji mirė koncentracijos stovykloje Šiaurės Vokietijoje 1945 metais, nesulaukusi 16 gimtadienio. Dienoraštį dukters garbį po karo išleido holokaustą išgyvenęs Anos tėvas Otas Frankas. Vilniaus geto žiaurumus išgyvenusi, vienintelė šeimos likusi Fone Brancovskaja, žavisi Anos ryštu. Galvoju, kad reikia pasakyti, kad nepakartokit. Ir žinot, ir man vos šitą knygą, kur vaikas rašo, čia, suprant, nu, jeigu aukštas žmonės, čia vienas dalykas, bet jeigu vaikas kaip ir gyvena, žinot. Iš pradžių atvykę į Lietuvą mokymų tikslais jautėme, kad holokausto tema vengiama kalbėti. Šiuo metu tai keičiasi. Lietuvoje vis labiau žmonės domisi žydų istoriją, nebebijo kalbėti apie lietuvių vaidmenį vykdant holokaustą. Negalime nieko teisti, bet apie tai privalome kalbėti. Vilniaus rotušėje pristatytoje parodoje Leiskite man būti savimi per Anos Frank istoriją atskleidžiamos šiuolaikinio jaunimo problemos – etninė, religinė, seksualinė diskriminacija, patyčios, rasizmas. Tai yra toksai praeities ir dabarties sujungimas, leidimas pamatyti kiekvienam žmogui asmeniškai ir perleisti per save, suvokti, o kodėl aš kartais pasiduodu patyčiam, kodėl aš pats įsitraukiu į tokias situacijas, kuriuose kartais esu besityčiojantis, o kartais galbūt esu ir ta patyčia auka. Parodą finansuoja Anos Frank muziejus Amsterdame. Lietuvoje jos pristatymų rūpinasi Vilniaus kolegija. Paroda keliaus po įvairias Lietuvos mokyklas. Idėja yra tokia, kad šitą parodą, gidai šitos parodos bus patys mokiniai. Ir mes pirmiausia apmokysime mokinius. Mūsų mintis yra per šitos metus apvažiuoti 5 regionus. Dar kol kas mokyklos tiksliai nėra pasirinktos. Organizatoriai tikisi, kad per keliurius metus paroda aplankys visus Lietuvos regionus. Artimiausiais mėnesiais ją pamatys Vilniaus, Panevėžio, Biržų ir Kauno regiono mokyklos.